Taigi, sveiki, atvykę prie naujo video. Ir šiandien žaisim naujo žaidimą, kuris net neturiu įsivaizdavim kaip... Ok, kuris vadinasi Stray Cat. Ok. Tai pradėkim žaist. Čia turėtų būti toks įdomus žaidimas. Oh, čia galim pasirinko. Nežinau, ar šitą noriu. Apalačia, galima taip tik... Oh my god, čia... O, mes galim būti toks katukas, tokio negalim. Žinot, būsim jaučiu. Šito akis tai nekokios. To tai akis nekokios. Būsim šitas katukas. What? Negalim būti šitų katukų? Why? Galim būti tik šitas katukas. Kaip čia būti katukų? Nežinau, leidžia būti kanuo katukų. Nu? Mes esam katukų, kur čia vyksta. Turim tokį filmuką. Čia toks veiksmo žaidimas, matau, tiesiog bus kaip misijos, kaip matau. Bet čia negalima vaizdo pasikeisti, nes man tai žiūrė nepatinka šitas vaizdas. Ok, o mes galim greičiau bėgti. Ok. Aš noriu pinigėlių. Reikia rimti visus pinigėlius, nes... Žinu dėl ko, nes aš noriu tikrai kito katuko. Kaip čia reikia bėgti? Nu, čia šok, gerai. Čia yra bėgti. Ok. Čia su mord galima, paklausykit. Gerai, bėgam. Gal čia šokinėti reikia? Nežinau. Gerai, dabar tai tikrai šoktai. Kas čia buvo? Kas čia dabar? Aš neturiu įsivaizdavimo, į kurią... Wow, what? Kas čia? Okay, čia reikia galbūt peršokti. Galbūt. Girdėjot mano žodį, gal aš sakiau galbūt, ane? Tai puiku. Kol kas tai labai sunku valdyti, bet man svarbiau tai gauti kuo daugiau pinigėlių. Pažiūrėkit šito kačiuko slow motion. Jūs pažiūrėkit kaip įstyko. Ir tą puolam pinigėlių. Sakiau, puolam pinigėlių. Ok, užpuolam pinigėlių. Ok. Ir ne, nu man tai čia žinokit jau per lietai. Ne, kad nereikėtų užbaigti. Aš greitai mūsų pašimti šį pinigėlį. O, bet čia buvo sta... O, žiūrėkit, padarysim kaip tikra katė. Tai jau buvo. Žiūrėkit į šitą kačiuką. Gerai, aš noriu... Man čia reikia perbėgti. Katukai, gerai, į dešinę, į kairę. Čia žmogus bėga. Ne, katukai, biškį pasitrauk gal nuo kelio, kad tavęs nepartrenktų katukai. Aš noriu nuėti pas moterą. Ko gero, moterą? Žiūrėkit iš tą moterą. Labu. Kažkas bijo kačiuką? Ką? Nebijok, aš tau įkasinu. Tu tik nebijok. Jei niekus ten per... Kus? Jis bėga link manęs. Bėgam. Kažkas kačių akivaizdžiai nemėgsta. Aš pasislėpsiu čia. Tu manęs nematai, juoda žmogau. Ir kaip tu... Čia vėl ta motė... Kas jums dėkara? Na, jūs bėga link manęs. Aš bijau, what? Ko tu toks juodas? Aš nesprantu, ko tu gal koks nežinau. Hamburgeris. Ok. Pasimsim tą šitą. Let's go. Einam pas tą žmogą. Aš žinot ką, aš nesek, aš noriu sulaužyti žaidimą. Noriu pažiūrėti, ar galima eiti ne?
eina ten, kur rodo. Einam, pasižiūrėsim. Adrija mėgsta laužyti. Grįšim atgal. Laužysim taisyklį. A, jūs čia rimtai. Jūs pažiūrėkit. Na, come on. Reik būtinai lipti į tą. Kas čia pražadimas? Neleidžia, eit kur noriu. Ok, let's go. Žinot, aš norėčiau čia greičiau eiti, nes čia labai jau sunku. Eit, va taip plėtai, pažiūrėkit iš tą slow motion. Ir kur dabar? Nu, kur dabar eit? Neturės. Čia vėl tas čiuvelis bėga. Ok, bėg toliau, tau puikiai sekas. Pala, ar tu čia vietoj bėga? O, ma, radau bugą. Žiūrėkit, jis vietoj bėga. Ar man čia tik taip atrodo? Ne, kas tu per čiuvelis? Kur man eit reikia, aš nesupranu. A, kur aš čia einu? Iš to norėjau, bet... O, man ten reikia grįžti. Katinukui reikia apsidai... Bro, what? Aš ir pralošiau. Ar jūs čia rimtai pralošiau? Ne, nu kas čia per nesa... Ai, man reikia... Aš turiu taip pačią laiką ir man reikia nueiti iki tenai, kito šono. O, čia žymiai sunkiau negu maniau. Bent jau žinau maršrutą. Let's go. Na, man reikia greičiau varyt. Gerai, varom, varom, varom. Tai ten mes čia labai slow motion varom. Tai kur mes taip laimėsim? Tokiu slow motion duoda laiką. Ir dar galvoja, kad laimė eiktų su tom slow motion žaidime. Na, bent jau žinau, ką reikia daryti. Ir aš žinau, aš žinau, kur yra ta šeimyna, tada aš galiu nueiti. Palaukit, tuoj bus baigta. Kas be... Kas? Aš vos neiškritau iš mepo. Turėjo baigtis game'as. Dar nesibaigė? What? Tai kur man eit reik? Tada nežinau. Gerai, seksim kur man rodo. O, jūs tik pažiūrėkit šitą kartuką. Kur reikėt? Man rodo grinai tenai. Nu tai aš einu. Aš visiškai nesuprantu šitą dėmę. Slow motion pakeliu. Riedamės kartu. Slow motion pakeliu. Riedamės kartu. Aš nesprantu, ką čia... O, tai mes tą hamburgerį turim, nu ne. Supratau dabar. Mes čia rimt turim hamburgerius. Ir nešt tiem katukam. Dabar supratau. Dabar viskas, kągi jau supratau. Šį kartą mes tikrai laimėsim. Gerai. Prašau. Bus tiesiog greitas nuėjimas. Taip, pijam ir viskas. Gerai, jau žinom. Reik nueit pasin hamburgerį ir nunešti jam katukam. Viskas aišku. Ne, bet mes taip toli. Ok, let's go, let's go, let's go, let's go. Nepasidėjau patogiai ekraną. Wow. Let's go, nu greičiau katukas, mes nespėsim. Čia labai jau garsus visi tie garsai. Užžiūrėkit, ten du juodi čiuveliai eina. Ok. Trys, matau, tre... What? Jie, du, aš prisimenu.
Kaçe miyara to hamburger. Jūs rimtai. Hamburgeris šį kartą. Hamburgeris pakeitė vietą. Hamburgeris padarė, kad būtų lengviau. Skrupinis čia pažiūrė. Spėsim? Ne. Šokatiuk! Kas vos ne... Mūsų vos nesu... Nesuvažinėjo, kad tas traukinukas. Čia žiauriai sunku šitą vietą pereiti neiškritus iš metų. Jo, žiūrėkit, pamaitinau mūsų šeimą. Okei, šį kartą... Žinot ką, manau, šį kartą mes čia ir užbaigsim, nes ilgai ištukam. Bent jau pažiūrėkim maršrutą, kur kitą kartą supratau bus kamuolikas. Nu, ačiū, kad žiūrėjote, reikia kitą kartą. Jeigu norėsit antros dalies, nu, būtinai bus tiesinys. Tai tikrai, jeigu norėsit antros dalies, tai būtinai rašykit komentaruose ir spauskit laikinį tuką. Ačiū, kad žiūrėjote. Ir iki kito karto.